Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveikas. Sveiki, gerbiami patronai. Mūsų eilinis epizodas ir mes pradėsim nuo vieno iš jūsų klausimo. Klausimą parašė Augustas Papeika, mūsų patronas. Klausimas skamba taip. Ačiū vyrai. Klausimas baigėsi. Ačiū tau, Augustai, ačiū visiems kitiems patronams, kurie remia mus, mes labai tai vertinam. O dabar pereikim prie reikalų. Temas matot ir mes pradedam nuo... Mes manėm, kad Gruzijos bus tik dvi dalis, bet mes pribrendom ir prie trečios dalies. Žinai, mes galbūt nebūtume darę tos trečios dalies, bet tiesiog nelabai gerai susišokęs šios savaitės įvykiais Europos taryboje. Būtent, jo. Tai yra apie tai, kaip vakarai išdavė Gruziją. Mes įveskim kontekstą, tų, kurie nežino, Rusija buvo priimta į... Ja, tai šią savaitę Europos tarybos parlamentinė asamblėja praktiškai balsavimo vos nei vienus vartus besąlygiškai atkūrė Rusijos narystę Europos taryboje. Kurie buvo panaikinta po Krymo... Ja, kurioje narystė buvo sustabdyta po to, kai Rusija vykdė agresiją Ukrainoje. Mhm. Taigi Rusija nevykdė nei vieno iš tų reikalavimų ir tų pasmerkimų, kurie buvo paskelbti Europos tarybos, bet kadangi Rusija pagrasino, kad ne iš vis iš tos Europos tarybos išeis ir kad ne nustos mokėti savo mokesčius, o ten kažkur apie 35 milijonai eurų susimėtė per tuos kelis metus. Netiek daug. Šiką peikos. Anyway. No. Ir, va, kai sakoma, labai gražiai vakarų Europa visa normaliai atbalsavo. Tradiciškai. Tai va čia šitas dalykas labai sušokęs to, kokioje situacijoje buvo atsidūrusi Gruzija, jau einant karui į pabaigą, kai abi buvo paskelbtos kaip ir ugnies nutraukimas. Čia buvo 11 diena rugpjūčio. Jau Sakašvilis iš esmės atitraukė savo kariuomenės, kovinės pajėgas atitraukė už Tkvarį upės į kitą krantą, tai yra link Bilisio, nes tenai, jeigu Rusai būtų pabandę šturmuoti Bilisį, kaip tuo metu generolai atvirai kalbėjo, Rusijos generolai atvirai kalbėjo, tai vis tik tai prasimešti tarp Ragvirt Kvaris santaka, ties senai Gruzijos sostinėms Cheta, yra labai sudėtingas dalykas. Aš ten buvau, aš mačiau, kokie ten kalnai, kokie tenai upių šlaitai ir va taip iš eigos frosuoti, kaip tenai Rusai klėdėjo, ten velnė nebūtų išėję, būtų užtekę pastatytas artilerijos baterija ir ten būtų sustabdę viską. Bet kaip bebūtų, Europa ir Amerika buvo įsitikinę, kad Gruzijos kariuomenė sumušta, visi bėga ir čia toj Putinas jais į Tbilisį ir nuvers Sakašvilio vyriausybę. Na ir Bušas, kuris tuo metu jau baigė savo kadenciją, ten jau buvo likę keli mėnesiai, būtinų tarsi, ten ir jisai, be to, nebuvo jo patys geriausi santykiai apskritai ir su Europa, ir su kitais, ir jisai pagalvojo, ai, tegul sprendžia šitą dalyką europiečiai, nes jeigu aš įsivelsiu, tai Putinas iš karto staigiai pervės viską, kad čia maždaug ne Rusijos karas su Gruzija, o čia Rusijos Amerikos konfliktas ir viską padarys dėlį propagandinį žaidimą, o Europa su dėliu pasitenkinimu tam pritars, kadangi Europa tuo metu jau buvo kategoriškai antiamerikietiška visa patapusi. Mhm. Čia tas europiečio antiamerikietiškumas atsirado ne prie Trumpo, jis jau labai seniai buvo. Taip, daug kas pamiršta šitą dalyką. Na ir tada jis suskambina su Nikolas Sarkozy, kuris buvo šviežiai išrinktas Prancūzijos prezidentas, toksai ganėtinai kritiškas Putino adresu, ganėtinai pro dešiniųjų pažiūrų. Atrodė, kad normalus žmogus. Jo, atrodė, toksai visai normalus žmogus. Ir prie tuo metu Prancūzija kaip tik pirmininkavo Europos Sąjungoje. Mhm. Na ir, sakama, žinai, Nikolė, mes iš principo stojame, mes esam vienminčiai Gruzijos klausimus, žinai, nu pirmintus. Taip, žinoma, Džoržiai, kai sakoma, mes esam vienminčiai šio klausimu, aš viską sutvarkysiu. Ir kaip jau vėliau pasakė vienas aukštas Prancūzijos diplomatas, Prancūzijos politika Gruzijos atžvilgiu tuo metu buvo labai aiški. Gruzija niekada nebuvo, nėra ir niekada nebus bent kiek svarbi Prancūzijos užsienio politikoje. Tačiau, kadangi dėl Gruzijos klausimo, nu, kaip jie tą gražiai pavadino supranti Rusijos agresiją prieš Gruziją, kadangi Gruzijos klausimo Europos Sąjungoje yra skirtingos labai nuomonės, suprask Lenkija, Lietuva, Latvija, Estija kategoriškai remia Gruziją, kadangi ten prezidentai nuskrydė supranti, o visokie vokiečiai, prancūzai kraipo galvą, sako, kokio velnio čia Sakašvilio prasidėti. Tai tokiu atveju
Taip, Paryžius neleis, kad Gruzijos klausimas sukeltų konfliktą Europos Sąjungos viduje. Va, čia aš ten pabandysiu pacituoti tikslą citatą. Vat. Mūsų tikslas yra užtikrinti, kad Gruzija netaptų konflikto Europos Sąjungos viduje priežastimi. Mūsų, todėl mūsų prioritetas bus surasti vidurinį tašką tarp... Ko jisai nenori? Audrius vėl kvoja su iPhone'u. Aš tą karą stebiu jau kelintą mėnesį. Jisai nenori perverst puslapio bjaurybę. Šitam kare nugalėtojų nėra įmonės. Ir mūsų užduotis yra surasti tarpinį tašką tarp pozicijų, tarp tų, kurie nori labiau padėti Gruzijai ir tarp tų, kurie nenori padėti Gruzijai. Mhm. Tai yra Sarkozy